Labas rytas, vaikai. Labas rytas. Labas rytas, mažieji. Aš labai noriu sužinoti, kokią istoriją šį rytą mums padovanos senoji skrinė. Jūs tikriausiai irgi laukiat ir nesulaukiat. Tai žinoma, todėl mes ilgai negaiškim ir pažiūrėkime. Pažiūrėkime. Pažiūrėkim. Vaje. Oi, vaikai, šį rytą mūsų laukia spalvota pasaka. Štai, pažiūrėkit, kiek dažų, kiek spalvų visokiausių. Taip. O teptukų turime? Taip, ir teptukų turime visą krūvą. O buvo taip. Gyveno kartą karalius. Geras buvo karalius, tik labai mėgdavo pasigirti. Ai. Šitą karalystę aš jau valdau daugybę metų. Ja valdė ir mano senelis, ir mano prosenelis, ir proprosenelis, ir proproproprosenelis, ir proproproproprosenelis, ir pro... Ša! Žinoma, toje karalystėje gyveno ir karalienė. Žinoma, ji viską vertino aiškiu ir ramiu karalienės protu. Ach, tas mano karalius. Brangusis, tu šitą karalystę gavai iš manęs. Nejaugi jau pamiršai. Ai, iš tavęs? Taip. Ai, taip, dabar prisimenu. Betgi aš tų karalysčių valdau tiek daug, kad net nebežinau, kurį iš jų tavo. Na, taigi. Sensti, karaliau, sensti. Viską pamiršti? A, tu teisi, brangioji, teisi. Senstu, žinoma, senstu. Karalius su karaliene, žinoma, turėjo dukterį. Gražuolė dukterį. Princesė. Štai kokia graži duktė. Ji buvo tikra gražuolė, tik labai įnoringa. Mama, tėti, aš sergu. Kasgi tau, dukrelė? Man skauda galva. Ne, man skauda nosį. Ne, man skauda plaukus. Ne. Man visur skauda. Taigi, kaip supratote, princesė susirgo. Na, žinoma, nieko čia baisaus. Visame pasaulyje princesė serga. Bet ši princesė sirgo ypatingai. Kur rūmų damos? Na, kurgi jūs? Kodėl manęs niekas neslaugo? Kur tai matyta? Rūmų damos! Ateikite čionai greičiau! Kur rūmų damos? Kur rūmų damos? Kur rūmų damos? Kur rūmų damos? Rūmų damos! Rūmų damos! O, štai kur jos, rūmų damos. Nagi, paskubėkite, damos. Princesė labai serga. Princesė labai serga, princesė labai serga. Oi, princesė labai serga, princesė labai serga. Princesė labai serga, vargšelė princesė. Vėdinkite mane, vėdinkite man karštą, aš sergu. Oi, vargšelė princesė, kaip ji serga. Vargšė princesė, kaip ji kankinasi. Taip, ji tikra kankinė. Vargšelė princesė. Kaip jai viskas skauda. Vėdinkime, princesė, vėdinkime. Baikit plevesuoti tomis savo plunksnomis, man šalta. Oi. Princesė šalta. Šalta. Vargšelė. Šildykim, princesė. Šildykim, princesė. Šildykim. Eikit šalin, jūs vištos. Niekas man nepasakė.
tai šalta, tai karšta. Eikit šalin, vištos. Na, eime, eime. Aš višta ir tu višta. Aha. Ir abimės vištos. Aha, aha, vištos. Mama, tėti, aš daugiau čia nebegaliu. Sirgsiu, sirgsiu, sirgsiu ir numirsiu. Jūs tik pažiūrėkit, koks čia dangus. Jis net nemėlinas. Dangus net nemėlinas. O gėlės, jos iš vis čia nežydi. Ne, jos negražios ir nespalvotos. Tėti, mama, važiuokime iš čia. Ten, kur mėlynas dangus, kur margos gėlės, greičiau važiuokime. Dėmesio, dėmesio, įsakau paruošti karietą. Sargyba! Už čia, už čia, už čia. Tuoj pasiruošiu, susirinksiu visą savo amuniciją. Paskubėkit, paskubėkit, princesė labai serga, mums reikia važiuoti. Užsidėsiu šalmą ir galėsim judėti. Aš pasiruošęs jūsų prakilnybę. Vaiko, virėjai, virėjai. Mes čia, mes čia, mes čia, mes čia, mes čia visada pasiruošėm. Taip, reikia paimti kuo šviežiausių vaisių. Ir ne tik vaisių, ir ne tik vaisių, bet ir mėsos. Reikia paimti daug fazanų. Ir varlių šlaunelių. Reikia paimti šokolado ir migdolų. Mes jau pasiruošę viską susirinkę, jūsų didenybę. Rūmų damos, marš į karietą. Oi, mes čia. Mes čia. Skubam. Paskubėkime, vargšė dukrelė labai serga. Ir iškeliavo karalius, karalienė, įnoringa princesė ir visa rūmų palyda ieškoti karalystės, kurioje dangus būtų mėlynesnis ir gėlės gražesnis. Ilgai jie keliavo, oi, kaip ilgai keliavo. Daugybę karalysčių pravažiavo, bet ne vienoje karalystėje princesei nepatiko. Sustokit! Ne, čia netyras ir neskanus vanduo. Važiuokime toliau. No! Ne, čia negražų žmonės. Važiuokite toliau. No! Nuo ilgo keliavimo visi labai labai pavargo. Po truputėlį ėmė tirpti ir karaliaus palyda. Pirmasis palyda paliko sargybinis. Indu. Jūsų didenybė, aš nebenoriu toliau keliauti, nes aš pamilau kaimininės karalystės skalbėją. Ai, jeigu aš būčiau blogas karalius, įsakyčiau nukirsti tau galvą. Bet kadangi aš geras karalius, na kągi, keliauk pas savo skalbėją. Ačiū jūsų didenybė, ačiū labai, oi tai kaip ačiū, vins du, laimingo kelio, vins du. Netrukus išbėgiojo ir virėjai. Ai,
Jūsų didenybė, jūsų prakilnybė, mes gal irgi čia pasilyksime. Čia labai puiki karalystė, aš gal įsteigsiu kokią virtuvėlę. Aš tai norėčiau kokią kavinukę įsteigti. Gero kelio. Gal pas karalių kitą pasiprašysiu. Gal pas karalių kitą kur nors sugalvosiu. Laimingo kelio. Ui, palaukite rūpūsų. Palaukite mūsų. Palaukite, mes irgi norime šitoje karalystėje pasilikti. Mes irgi norime kartu aš tai kavinėje padavėje dirbsiu. Taip, laimingo kelio, jūsų didenybė, laimingo kelio. Nelaimingi karalius, karalienė ir įnoringa princesė keliavo toliau jau vieni be rūmų palydos. Sunki ir ilga kelionė. Tik vieną rytą atsibūdusi princesė žiūri. Oi, stebuklas, koks mėlynas dangus. Oi, kaip gražiai žydi gėlės ir kaip jos kvepia. Tėveli karaliau, motinėlė, kelkitės, pažiūrėkite. Tai toji šalis, kurioje aš visiškai pasveikau. Oi. Karalius atsikėlė, apsidairė ir atpažino savo apleistą šalį. Dukrelė, kurgi galėjo būti mėlynesnis dangus, gražesnės gėlės ir skanesnis vanduo, jeigu ne gimtinėje. O žinai, kas buvo toliau? Ne. Taigi, karalius, padedamas karalienės, pradėjo labai gerai tvarkyti savo karalystėje. O, taip. O kaipgi princesė? Princesė ištekėjo už girininko, nes norėjo kiekvieną dieną klausytis paukštelių čiulbėjimo. O, ir dar žmonės sako, kad daugiau ji niekada nebesirodo. Štai kokia įdomi ir pamokanti senosios skrynios istorija. Labai. O beje, vaikai, jūs irgi galite susikurti tokią pasaką ir ją suvaidinti. Tai reikia tik tai keletą stiklinių indelių, dažų, na ir truputėlį fantazijos. Skrinė, skrinelė, parodyk mums, ką gi veikia raganėlė Rozalija. Čiūta drūta, ingi dvėja, ingi tereja, žolelės stiprumas laliukšt, ta. Oi, sveiki, sveikučiukai, mano mažieji pipliukai, ar visi sveikučiai, ar linksmučiai, o kad dar būtumėt sveikesni ir linksmesni, šį rytą aš jums papasakosiu apie česnaką. Taip. Ta patį česnaką, kuris auga mūsų soduose ir daržuose. Manau, kad jūs beveik visi valgėte česnako. Na, nebent mažieji pipliai dar neragavo. Labai skanu česnakas su kepta duonele. Ai, kaip skanu. Tik labai daug nereikia prisivalgyti, nes gali pradėti pilvukus skaudėti. Taip. Bet česnakas skanus yra ne tik valgymui, jis yra labai naudingas vaistas. Nes jame, oi, ten visa galybė visokiausių vitaminų. Ir A, ir B, ir C, ir visokių kalio, fosforo, geležies, ir taip toliau. Vadinasi, jis labai padeda mūsų sveikatėliai. Jeigu kiekvieną dieną suvalgysite po mažą skiltelę česnako, tai žinokit, jūsų nepuls jokie pikti gripai, bjaurios slogos, neskaudės gerklytė, nekosėsit, būsit sveiki, druti, stiprus, oi, galėsit sau žaisti, išdykauti, mokytis. Jau senų senovėje žmonės žinojo ir naudojo česnaką. Va, pavyzdžiui, senovės romėnai manė, kad česnaką suteikia jėgų ir drąsos, todėl jį labai mėgo
romėnų kariai. O štai senovės Egipte, statant Cheopso piramidę, buvo česnakui išleista 40 tonų gryno sidabro. Mat česnaką duodavo vergams valgyti, kad jie būtų stiprus, sveiki, nesirgtų, kad žaizdos greitai gytų. O jau vėliau Europoje, kai siautė labai baisios lygos, maras, žmonės taip pat naudojo česnaką. Jie net nešiodavosi pasikabinę ant kaklo. Mūsų seneliai česnaką labai gražiai vadindavo. Sakydavo cibulaitis, purkelis. O va viduramžiais tais gudžiaisiais tai vadino dvokiančiaja rože. Česnakas ne vien tik gydo. Ne vien tik skanus valgyti. Česnakas buvo naudojamas visokiams žaganoms, velniams, vampyrams atbaidyti, demonams išvaryti. Na, aš tai nebijau česnako, nes aš tai gera raganėlė. O va, piktos raganos, tai bijo česnako, oi, kai bijo. Na va, tai tiek aš jums ir papasakojau apie česnaką. Taigi ką, valgykit ir būkit sveikučiai. Oi, ir tik nepamirškit šitų stebuklingų žodelių. Nagi, visi kartu pasakykim. Čiūta drūta, ingi dvėja, ingi tirėja, žolelės stiparumas, laliukšt, laliukšt. Na kągi, iki pasimatymo, viso geriausio vaikučiai. Nagi, nagi, tuoj aš patikrinsiu, ar tu nesi koks vampyras? Oi, ne, česnako aš nebijau, aš kaip tik juos labai mėgstu. Ašgi tik pajokavau. Oi, žinai ką? Mesgi česnakus galima atiduoti mūsų vyrėjams. Gal jiems reikės? Teisingai. Ei, batotas katinė! Ei, žalia žmogedriuk! Žmogedriuk, ar jums nereikia česnakų? Labas rytas, rytelis, vaikai! Labas rytas, neklaužadas. Na čia dabar, kaip tu sveikiniesi? Kuo tu toks piktas? Aš alkanas. Na tai nusiramink, to jau išsikepsime blynų, pavalgys ir viskas bus gerai. Blynų? Taip. Tai gerai, kep greičiau. Na tai gerai, kepam. Štai, imame mirkytų avižinių dribsnių. O kiek reikia paimti, taigi paaiškink, vaikai irgi norės įsikepti. Stiklinę avižinių dribsnių užpilame pieno ir pamirkome valandą. Tai ką man visą valandą reikės laukti? Taigi aš jau išmirkiau. Tai gerai, galvojau visą valandą reikės laukti. Tai tikrai numirsiu. Nereikės laukti. Ir dabar viską pilame į dubenį. Štai taip. Tada įdedame miltų. Kiek miltų? Du didelius šaukštus. Taip. O, cukraus nereikia? Reikia, žinoma, reikia. O, kiek reikia įdėti? Cukraus ir dedame, kad saldu būtų. Nu, pavyzdžiui, va, nemažą šaukštą, o gal dar truputėlį. Gerai. Štai, šitaip, tada truputėlį druskos įdėti. Va, gal ir užteks. Greičiau, ko dabar? Ei, dabar dar įpilsime pusę stiklinės pieno. Tai štai, pusę stiklinės pieno. Va, ir dabar dar reikia įmušti kiaušinį. Aš įmušiu, aš. Na gerai, įmušiu. Ne šitaip, taigi kiaušinį ne į kaktą reikia mušti. Kiaušinį reikia mušti į dubenį, štai taip. Ir dabar viską išmaišyti. Maišysi? Maišysi. Na, pamaišyk. Maišysiu. Bet man tai atrodo, kad gal reikėtų dar miltų įdėti. Man irgi. Tirščiau būtų. Man irgi taip atrodo, aš dar įdėsiu miltų. Taip. Man
nes jeigu košė bus per skista, tai blinų iškepti negalėsime. Gerai, jau dabar gerai. Maišyk, maišyk. Oi, kokie blinukai. Taip, taip. Na. Jau gerai? Dar truputį. Gerai. A, dabar jau gerai. Gerai, viskas. Gerai, tai tu bėk, bėk, kepti blinų. Gerai. Bėk, bėk. Aš čia pakentėsiu, pasėdėsiu. Oi, kad taip, nesijaučiau alkanas, gal aš jums vaikai? Papasakosiu tokių linksmų eilėraštukų apie vardus, pavyzdžiui. Barbora, šok per tvorą, gausi pupų porą. Barbora, šok per tvorą, gausi pupų porą. Arba va, Jonai, Jonai, stori makaronai, Jonai, Jonai, stori makaronai. Arba dar viena. Martynas papartynas ganė vištas pakarklynas. Vienas vištas neparginė gavo špygą ne kiaušinį. Arba dar Vytas tampytas iš molio padarytas. Oi, aš jau jaučiu blynų kvapą, tuoj valgysi. Tai ir blynai patys skaniausi, patys nuostabiausi pasaulyje. Blynai! O, galinukas. Mano gienės. Gienės gerai. Lūkstanų gienės. Ui. Ir aš ten buvau, blinus ragavau. Per barzdą varvėjo, burnoj neturėjau. Šį rytą tiek iš mūsų senosios skrynios. O jūs, vaikai, rašykite mums savo istorijas, rašykite savo mėgstamas pasakas, rašykite savo skanukų receptus. Taip. Mes juos perduosime batuotam katinui ir žaliajam žmogėdrai ir jie būtinai juos pagamins. O rašykite mums adresu. Pasakos eta stv.lt. Iki pasimatymo! Iki pasimatymo! Iki pasimatymo!